Taip, mūsų studijoje jau svečiuojasi Saulius Ambrulevičius bei Selina Kaneda, tai yra nuostabus čiuožėjai. Labas rytas, dar kartą norėtum pasakyti jums. Ir žinome, kad jau šį ketvirtadienį Kauno Žalgirio arenoje vyks prestižinis didžiojo prizo prestižinės varžybos. Tai ar tikrai tai bus vienas geriausių ir stipriausių renginių, kokį tik galėtų Lietuva pamatyti? Na, kol kas mes tokio renginio dar iš tiesų neturėjom. Ir Lietuvai tai iš tiesų yra didžiulis kaip ir iššūkis, bet ir garbė turėti tokį renginį, tokio masto, nesvarbu, kad jaunimo, bet labai, labai ypatingos varžybos, kuris suteiks mums galimybę, galbūt ateityje turėti daugiau tokių varžybų ir sutelkti dėmesį Lietuvai, visam pasauliui, kad matytų mus, kad mes esam čiuožimo dar šalis. Visi puikiai žino ir myli tiek Paulą Vanagą, tiek Margaritą, kurie garsina Lietuvą visame pasaulyje. O kaip galvojat su jaunimu? Ar sudomins, ar šiuo atveju patrauks dėmesį mūsų tautiečių? Tikimės, nes iš tiesų turim tų vaikų ir turim talentingų vaikų, kurie norėtų išmokti tokio sporto, kuris yra gana prestižinis. Tiesiog reikia susidomėti jam, pamatyti, kas vyksta. Iš tiesų yra ne toks sportas, gal kaip kurie įsivaizduoja, bet kur kas smagiau. Aš labai nekantrauju pakalbinti Seliną. Iš tikrųjų, neatskleidžiau paslapties mūsų televizijos žiūrovams, kad Selina yra kilusi būtent iš Japonijos, ten esi gimusi, ar ne. Kas tave atvedė į Lietuvą? Kodėl tu palikai Japoniją? Kai gimiau, gyvenau 7 metus Japonijoje, bet vieną kartą, kai įvyko žemės drebėjimas, mes nusprendėm nuskristi į Lietuvą. Lietuvoje labai patiko, nes nėra jokių žemės drebėjimų ir žmonės malonesni negu Japonijoje. Ar tikrai žmonės Lietuvoje malonesni nei Japonijoje? Taip. Juk toks mitas yra, kad štai lietuviai tai tauta pati nedraugiškiausia, na ne pati, bet tikrai tokia rūstesnė, galbūt piktesnė, neįtikėtina. Tai noriu pasakyti, kad būtent gamtos stichija tave atvedė į Lietuvą. Taip. O kaip tu atradai čiuožimą savo gyvenime? Vieną kartą, kai Japonijoje žiūrėjau televizorių, pamačiau Mao Asadą ir paskui labai, atrodė toks fainas sportas, mamos paprašiau, kad nuvestų į treniruotę. Pamačiau, kai mergaitės čiuožė su sijonais ir jie blizgėjo ir man labai patiko tas kostiumas ir pradėjau čiuožti. Dar norėjau paklausti, ant ledo Žalgirio arenoje čia pasirodys, na, jaunieji čiuožėjai, bet daugiausiai visi kalba apie Rusijos sensaciją Aleksandrą Trusovą. Kuo ji tokia yra išskirtinė? Gal galite pristatyti jiems, kurie nelabai galbūt turi daug informacijos? Jinai kaip pirmoji čiuožėja moteris, kuri atliko keturgubą šuolį. Nes dažniausiai vyrai, ar negali tik atlikti? Iš tiesų labai fiziškai reikalaujantis elementas, reikia daug duomenų, reikia tam turėti iš tiesų pasirengimą stiprų. Ir jinai ne tik vieną, bet jinai tris padaro. Ir vienas yra pats sudėtingiausias, kuris gali būti atliktas ant ledo. Ir jinai, aš jį mačiau gyvai, kaip jis atrodo, ir tiesiog fantastika. Ne kiekvienas vyras tikrai gali dar tokį atlikti, o jinai su tokiu lengvumu, kad... Tai Žalgirio arena greičiausiai tą patį irgi pamatysim, taip? Tikėkimės, nes pas juos mokykla, kurioje jinai rengės, yra labai stipri. Ir teko man garbė susipažinti su jos trenerė ir labai visas dėmesys skirtas būtent tiems dalykams ir dėl to olimpiniai čempionai pas juos gimsta. Tai atskleis paslaptį, Sauliau, ar tau yra tekę, tiksliau, ar pavykę pasiekti tą tokį nerealų tikslą ir atlikti tą keturgubą šuolį? Esu bandęs, bet vienas sėkmingai baigėsi, kitas nelabai, tai tada ir baigiau. Nelabai sėkmingai traumą? O tu, Selina, ar turi tokį tikslą atlikti? Kitau. Netokį, dar nebaigčiau. Bet esi mačius ir žinai, kaip tai atrodo ir visai norėtum gal gerą ateityje mokėti. Ach, tai gal mūsų graži čiuožimo ateitis prieš akį, tiksliau negalot, net galim nebijoti. Tikrai graži, čia jau faktas, man tai kažkaip komplimentų nebemokį dalinti. O po šio pasirodymo Žalgirio arenoje, kokie jūsų kiti tikslai? Ko jūs dabar dar norėtumėte pasiekti savo gyvenimą ir kur keliauti toliau? Mes kaip ir norim iš tiesų, bent jau mano asmeninis tikslas, kad pasiektų olimpinės žaidynės, kad Lietuvoje atstovauti ir vis tik reikia rodyti, kad mes esam dar čia, mes dar čiuožiam. Yra žmonių, kurie myli šitą sportą, o Lietuvai tai įsivaizduoju ir turiu viziją, kad tikrai mes turėsim daug tokių renginių kaip šis Grand Prix ir ateity bus Lietuva tarp tų čiuožėjo šalių. O kokie dar startai laukia šį sezoną galbūt jūsų poros? Mūsų poros, mes, kadangi jinai turėjo traumą vidurį sezoną praeitais metais, tai šis sezonas biški vėliau mums prasidės. Spalio gale mes turėsim pirmas varžybas, į kurias kaip išvažiuosim,
Tai visas maratonas nuo lapkričio iki pat gruodžio pradžios bus non-stop, kas kiekvieną savaitgalį varžybas bus. Gavom šiais metais prestižinės Grand Prix varžybas ir ne vieno, o dvi, Rusijoje ir Prancūzijoje. Tai tikimės, kad ten galėsim pasirodyti ko geriau ir sieksim kaip visada maksimalaus rezultato. Na, varžybų iš tikrųjų yra labai daug, tai turbūt ir krūvis treniruočių yra didelis. Papasakokit, kaip atrodo jūsų paprasta diena? Iš pradžių į dieną treniruojamės mažiausiai po 3 valandas. Kaune būna 2 treniruotės, bet aš dar, kai būna mokykla, tai į mokyklą beveik neinu, nes kiekvieną dieną važinėjom į Kauną su treneriu. Dar grįžus čiuožiam Vilniui, paskui pamokas ruošiu. O tai šiandien palaidos į treniruotę ar pamokų? Į treniruotę. Į Kauną, taip važiuosit? Taip. O apskritai tas treniravimas, jis, kiek žinau, pas nesiniai iš Jungtinių Amerikos valstybių grįžot ir ar nėra sudėtinga kažkaip susiderinti tų grafikų, buvimo galų gale vienoje vietoje tam, kad vis tiek kartu reikia daug ruoštis? Viskas įmanoma, bet tiesiog reikia atiduoti, jeigu sportuoju tuo metu visą dieną skaityk atiduodama tik tai sportui. Susidėlioju grafiką, pradedu anksti ryte, jau 6 ryto dažniausiai būnu į ledo arenoj, jeigu reikia anksčiau, tai ir anksčiau ir iki 3-4 vakaro. Visą dieną kaip ir treniruotėms. Neįtikėtino, kaip jūs neperšalat? Turbūt organizmą jau užgrūdinti ir pripratę, ar ne? Nes paprastai čia mums mirtingiesiams su Mantu, jeigu užsuktumėm į ledą areną, tai iš karto su šnirpšančiom nosim išėjtum. Ne, aišku, adaptuojasi organizmas prie to, bet kai judi, kūnas šilumą skleidžia ir šilta tiesiog. Jeigu stovi ant ledo 30 ar mažiau minučių, jau šalta darosi, tai jeigu šalia reiškis nedirbi. Reiškis nedirbi, bet tokia frazė tvirta ir turbūt turėsime padėkoti už pokalbį. Ačiū jums labai. Didžiausios sėkmės didžiojo prizo varžybose ir dar gal priminkime žiūrovams, kada bus galima užsukti ir pamatyti jūs. Prasidara rugsėjo 6. Rugsėjo 6 dieną ir mes dar turime puikią staigmeną ir mūsų žiūrovams, kuriems bilietų padovanosime jūsų pasirodymą. Ir kiek mes jų gausim? Aš kaip praklausiau. Čia ką, režisierius ar mūsų režisierius? Keletas, taip tas skaičių nusakykime. Tai viskas vyks mūsų Facebook'o puslapyje, rytą su Lanka ir būtent ten užsukės, galėsite sužinoti ir kiek bilietų. Ir galėsite, žinoma, parašyti, kad norite ten apsilankyti. Mes dar kartą labai dėkojame, kad apsilankėte mūsų studijoje. Geros dienos. Ačiū. Ačiū jums labai.